Taigi turime čia Z3 šviesų jungiklį. Na čia kaip 40 irgi praktiškai lygiai tas pats. Atrodo toksai baisiai šustras dalykas kažkoks, tai čia laidų ateina krūva ir panašiai. Bet iš tikrųjų čia yra tik tai slenkantis kontaktai ir vienas potenciometras. Tai potenciometras skirtas apšvietimo salono reguliavimui, va čia štai jis taip sukiojasi. Ar čia aišku lempus ten pirmiant gal slankiojant išsijungia ir įsijungia, kas yra viduje. Ir šiaip kaip pardus, tai šitas kardelį tiesiog išsitraukia, ta prasme atsikabina nuo šitų kabliukų va tokių. Šitas visas nu, plokštė, taip sakant, mūsų baisioji irgi ant šitų tik tai kabliukų stovi ir išsitraukia paprastai tiesiog į viršų, nereikia čia nieko nei lituot, nei ką. Ir turim ką čia mes nu, kontaktų tiesiog, jokių vis čia mikroschemų, jokių absoliučiai komponentų nėra. Tiesiog kontaktai susijungia va čia. Ir čia va kaip matot slankiuosi. Čia kai slankiuosi ir sujunginėja ir žiunginėja, ta prasme tuos visokius va mum ir dalykus, kad įjungt šviesą, įjungt gabaritus ir panašiai. Taigi šitam moduliukyje galimai, kad mes turim problemą, kad neveikia, nu, smėtume, kad salono apšvietimas neveikia. Nes buvo užtrumpinta, viena lemputė ten netyčia ir nuo tada pradėjo neveikti. Tai vienas kaip variantas gali būti, kad čia arba perdegė, arba tiesiog tiek tai reikėjo, kad pasioksidavę kontaktai, kaip matom, tiek tai reikėjo, kad kontaktas dingtų. Galbūt. Tai mes patikrinsim žodžiu čia varžą, ar yra tarp, ta prasme, šitas reikalas veikia. Toliau parengsim kontaktus šiek tiek, kad labiau prispaustų juos. Pavalysim čia, jeigu ką reikės. Išimsim taip pat šitą, nu čia grinai va šitas yra reikalas, tai potenciometras. Ta prasme, kai mes sukiuojam tą ratuką, tai varža keičiasi ir, taip sakant, praleidžiama pro jį srovė keičiasi. Šiaip šitą visą reikaliuką kaip išardyti, čia šitą gaidžiuką atslenkam į vidurinę padėtį, taip sakant, į gabaritus. Kaip mato, čia toks griuvelis, čia surenkant, jisai skirtas. Tai žodžiu, dabar šitą visą gaidžiuką, plaukštelę baltą, į viršų reikia iškelt. Tą ir padarysim, tik tai turbūt nesu viena ranka. Čia tokie šudukai yra iš abiejų pusių, taip sakant, kad mūsų tos fiksacijos būtų, taip sakant, padėčių. Tai šitas reikalas pas mus viskas tvarkoti, kaip ir neturime čia ką veikti su juo. Aišku, jeigu ten pasiskukus tampus neveikia ar kažkas kontakto nėra, tai galbūt reikia pavalyti šitus kontaktus. Taip pat ir šitus kontaktus ir šiek tiek kontaktų tepalo arba bent jau paprasto tiršto tepalo patepti dėl geresnio, patikimesnio kontakto. Toliau dabar pagal idėją turėtų šitą ašelį išsitraukti. Taip jinai puikiausiai išsitraukia. Ir dabar reikia pagalvoti, ar čia nėra skirtumų, kaip jinai turės stovėti po to. Atrodo, kad čia jinai simetriškai yra pilnai. Tai tiesiog mums reiks šitą gaidžiuką baltą pataikyti į tą griuvelį. Įstatant viską, žodžiu, surenkant. Čia irgi kaip ir viskas tvarkuoja. Na ir ką, dabar bandom įsiimti potenciometrinį šitą reikaliuką. Tai galbūt į viršų tiesiog išsitraukia, taip jis išsitraukia į viršų. Ir štai mes turim visą šitą reikalą. Potenciometras čia pats primityviausias, turbūt koks įmanoma. Tiesiog yra spiruoklė ir gan žodžiu, galvomasi, kad srovė eina per tą spiruoklę. O mes kai sukinėjom, mes pasirinkam ties kurias spiruoklės vieta. Mes pasiimam tą srovę, ta prasme, čia jį, tarkim, čia jį eina srovė. Eina per spiruoklę ir negrįžta ties šitą vietą, kur yra nutaikyta rodikliai. Kuo ilgesnį kelią reikia praeiti per spiruoklę, atgal visą, kad dabar reikia per spiruoklę praeiti visą šitą vynių kelią, kad eitų iki šito bubuko. Tai kuo ilgesnį kelią reikia praeiti, tuo didesnį varžą, tuo mažiau srovės praeina ir tuo silpniau dega mūsų salono apšvietimas. Nu, žodžiu, principe, tai taip yra. Tik tai, kad čia, kaip matau, iš kitų galų, į čia įeina srovė. Taigi, žodžiu, mes pažiūrėsim varžą tarp šito kontakto ir šito, kadangi šitas kontaktas į spiruoklę eina, o šitas kontaktas į tą kojelę, kuris lankioja. Beje, pajungus šitos kontaktus ir sukiuojant šitą ratuką, tai aišku, turi varžą keistis.
Ir kągi, tik nustojęs filmuot, pastebėjau, kad čia yra nutrūkęs vaciuliukas į tą spiroklytę. Esmė, kad žodžiu, kai užtrumpino netyčia tą kontaktą, tai nudegė šitos spiroklytės vaciuliukas. Nu, tiesiog nudegė. Tiesiog perkaito. Nu, dėl trumpų sujungimų. Galima bandyti prilituot, bet gali būti, kad čia tiesiog, kadangi kaista šita vieta, tai tas litavimas, taip sakant, vėl nutrūk, gali, nu, tiesiog lydmetalis išsilydyti. Nors klausimas, jeigu degant tiesiog salono lemputėm, gal ir ne, gal ir galima būtų pabandyti. Aišku, būtų labai smagu, jeigu susitvarkytų. Išardėm šitą dėl patogesnio prieimo, čia paprasčiausiai šitie vat kabliukai laiko jį, kad nusimtų, nusima šitas ir tada viskas čia pasileidžia. Taigi šitą gaidžiuką sudaro čia tiesiog slenkantis kontaktas čia, kuris liečiasi su tuo centru. Tas centras, tai gaunasi, kad mūsų yra šitas kontaktas. Žodžiu, viskas čia paprasta. Na, kažką kažkaip tais prilitavau. Nežinau, čia labai sunkiai nori lituotis. Žodžiu, esmė, kad kol kas dabar gerai, viskas turi būti kontaktas. Dar pažiūrėsim su testeriu, bet šiaip, nu žodžiu, esmė tame, čia vis tiek tas pats klausimas išlieka, ar čia nebus jam per karšta. Na, bet čia nepabandžius, nesužinosim. Na, o jeigu čia nieko neišeina gero, nepataisom arba tingim taisyt, tai žodžiu, toksai kaip variantas apėjimas to viso reguliavimo salono, ta prasme, tai tiesiog šeštą su aštuntu kontaktus, nu, tiksliau laidukus sujungti galima. Ir tada pastoviai degs pilnu stiprumu. Toks paprasčiausiai apėjimas. Taip pat ant 6 ir 8 kontaktų pasijungia voltmetrą, nu, tiksliau multimetrą. Matuojant ohmus galima pažiūrėti, kaip veikia mūsų potenciometras, veikia ar neveikia. Jeigu rodo nulius, tai reiškia, kad neveikia. Jeigu sukiuojant va, tai va, reaguoja, tai tada žodžiu reiškia viskas kaip ir normaliai veikia. Kaip matot, kol kas kaip ir viskas normaliai veikia. Reaguoja.